Liūdnų slibinų dainelė netvarka ne veltui čia nuskambėjo, bet mes ne apie netvarką, labiau apie tvarką kalbėsime. Aš jau skelbiau čia prieš kelias minutes, kad apturėsime vilniečiams labai svarbios įmonės atstovę, taigi grindos atstovė Dovilė Lisauskaitė su mumis. Labas rytas, labą dieną, Dovilė, dabar nebežinau, kuri čia paros metas. Sveiki gyvi. Sveiki gyvi, va taip, neutraliausias dalykas. Dovilė, aš suprantu, kad dauguma klausytojų, kai išgirsta žodį grinda, tai galvoja taip, dabar bus apie kelius, apie duobes, apie gatvės valtavimą, bet ne. Šiandien mes tokia, kaip čia pasakyti, gyvūnų mylėtojams aktualia tema pasikalbėsime. Pavasaris, ne tik paukščiukai čiulba, bet ir gyvūnai keliuose. Taip, nes... bet man atrodo, šitą informaciją bus aktuali ir gyvūnų mylėtojams, ir tiems, kurie išrieda į Vilniaus miesto gatves ir, na, netikėtai gali savo kelyje sutikti didesnį ar mažesnį laukinį ar ne visai gyvūną, nu, o pasekmės gali būti ir pakankamai tokios ne visai malonios. Nemielos, tai su mažesniu, na, taip galbūt ir baisiai nuskambės, tai vairuotojų pasekmė yra mažesnė, bet su didesniu gali ir nekaip pasibaigti. Ir iš tiesų, kaip keistai beskambėtų, bet į Vilniaus miesto gatves užklysta ne tik briedžiai ir vat, pernai metais, jeigu kalbėti apie apskritai gyvūnus kritusius Vilniaus miesto gatvėse, surinktus tai buvo 248, tai čia mes kalbam apie laukinius gyvūnus, ar ne? Ir aišku, didžioji dalis yra stirnos ir lapės, o be jų dar buvo rasta gulbių, kiaunių, šeškų, varnų, balandžių, briedžių, barsukų, ežiukų. Voveriukų, kiškučių, usūrinių šunų. Žodžiu, mažiukų, tai kažkaip truputėlį gaila tam didesniam. Norisi pasakyti, tai ką toks didelis, nesupranti, kad negalima. Na, žinot, kažkada yra, na, gamtininkai, mes sugirdėjus pasakę apie briedį. Jis didelis ir proto jam nereikia. Gali būt. Bet, na, matyt, važiuodami užmiesčio keliais mes dažnai matome ir tų ženklų, man atrodo, yra gausiausiai perspėjančio apie keliai išbėgančius gyvūnus, gi mieste tokių ženklų matyti neprismaikstysit. Ir neprismaikstysim, tuo labiau, kad į bet kurią Vilniaus miesto gatvę gali išbėgti, na, briedžiai, laukiniai gyvūnai, galbūt tose teritorijose labiau, kur aplinkui yra miškingos teritorijos, na, o šuo, katė, tai bet kurioje atkarpoje gali išbėgti į gatvę ir gali neperbėgti gatvės, gali nespėti perbėgti gatvę arba, na, tiesiog gali perbėgti gatvę, bet sudaryti pakankamai ekstremalią avarinę situaciją. Dovilė, jūs paminėjot apie tai, kad štai 248 laukiniai gyvūnai, na, nukentėjo sostinės gatvėse. Ar čia jau krito. Krito, jau čia krito. Jau neatlaikė miesto intensyvumą. Taip. Ar turim informacijos apie kažkokius tai naminius gyvūnus, kačiukai, šuniukai ir visi kiti mėly gyvūnai? Kačiukų, šuniukų kritusių, va, na, gal galima tai pasakyti, mes tą surinkimą, ar ne, tai, na, neskaičiuojam galvom, jeigu tai galima pasakyti, skaičiuojama kilogramais ir netgi tonomis, tai dabar va, pasakyti, kiek čia tų šuniukų, kiek čia tų kačiukų išskirti negalėčiau, bet galiu tik pasakyti, kad pernai metais gatvėse surinkom daugiau negu 4 tonas mirusių laukinių gyvūnų. Nu, skamba, taip. Aišku, taip kažkaip, nežinau, kaip čia pasakyti, bet na, 4 tonos, taip, nes ten jo labiau kartais galbūt net sunku taip ir identifikuoti, matyt, nemalonu tai pasakyti, bet taip yra iš tiesų. Ir sunku identifikuoti, tai viena priežastis, kita priežastis, nu, briedis irgi vienas gyvūnas, ežiukas irgi vienas gyvūnas, bet jų, na, utilizavimas, išvežimas truputėlį skiriasi. Mhm. Na, tai kaip paskaičiuoti? Kiek ežiukų gali sudaryti briedį, kažkaip nesigauna. Kiek ežiukų telpa briedyje. Tai... Ne, tokios matematikos tikrai nevedame, tokių skaičių nefiksuojame, tiesiog skaičiuojame kilogramais. Iš to, kas liko. Iš to, kas liko. Suvada, čia tokia labai subtili tema, kaip šioje palies. Dovilė, kas jums praneša apie tuos gyvūnus? Ar patys kažkaip tai turite informacijos šaltinių? Ar gyventojai pastebi ir praneša grindai? Na, Vilniaus miesto gatvės nusidriekia daugiau negu 1000 kilometrų. Čia dar, žinoma, neįskaičiuoti kiemai. Tai žinoti, kas, kur, kokiam centimetre įvykę, tikrai yra sudėtinga. Tai dėl to prašome
informuoti mus apie tai gyventojus telefonu 1355 ir atvažiuosim, susirinksim. Na, žinoma, jeigu avarija jau įvyko ir na, didesnės ar mažesnės pasekmės, tada jau čia įsijungia ir kiti procesai. Ir iš esmės įvykus eismo įvykiui, kiekvienas su juo susijęs vairuotojas ar kitas eismo dalyvis privalo nedelsdamas sustoti, kad nesukeltų papildomo pavojaus eismui ir pažymėti eismo įvykio vietą bei imtis visų reikiamų priemonių saugiam eismui užtikrinti eismo įvykio vietoje. Na, o partrenkus gyvūną iš tiesų būtina skambinti bendruoju pagalbos telefonu 112 ir vadovautis operatoriaus nurodymais. Paprastai įvykio vietą atvyksta pati policija, o pasirūpinti partrenktų gyvūnų kviečiamos atitinkamos tarnybos, kartais ir mes, tai telefonas 1355 turėtų būti. Na, kaip žinomas, kaip ir 112, taip ir 1355 reikėtų nepamiršti. Na, o jeigu eismo įvykio metu žuvo arba buvo sužeistas žmogus, tai žinoma privaloma pranešti apie eismo įvykį policijai, medikams ir turėtų būti suteikta pirmoji pagalba nukentėjusiam žmogui. Žinoma, jeigu įvykio vietoje yra partrenkto gyvūno savininkas, tai čia jau dabar jau ne apie laukinius kalbame, ir su juo yra sutariame dėl eismo įvykio aplinkybių, tai policija gali būti ir nekviečiama, nebūtina jos kviesti. Nu, įvykio dalyviai privalo užpildyti eismo įvykio deklaraciją ir kreiptis į draudimą. Dėl eismo įvykio aplinkybių nesutariame, su eismo įvykiu susiję eismo dalyviai kviečia policiją ir į eismo įvykio vietą, na ir jau tada ten aiškinamasi. Na, o jeigu dėl eismo įvykio padaryta tik turtinė žala ir nukentėjusi asmens eismo įvykio vietoje nėra, su eismo įvykiu susiję asmenys privalo nedelsdami pranešti apie eismo įvykį nukentėjusiajam, o jeigu tai neįmanoma, žinoma, policijai. Žodžiu, bet kokiu atveju, jeigu kyla kažkokiu tai klausimu, paskambinus 112. Rasit visus atsakymus ir man atrodo šitoj situacijoje Lietuvos policija tikrai žino, ką reikia daryti, jeigu nu, įvyko skaudinė laimė ir reikia jų pagalbos. Dovilė, kalbant apie žmonės, kurie rūpinasi, ar turite kažkokią tai atskirą brigadą, kuri sėdi prie telefono ir laukia, kol čia kas praneš, kur kokį briedžio ragą kabino, ar tiesiog kuris ekipažas būdytas ir važiuoja? Iš esmės specialaus ekipažo būtent tam nėra, bet yra žmonės, kurie apmokyti dirbti šitą darbą, tai iš esmės pastebėjus kritusį gyvūną, nesvarbu kokio dydžio, skambinti telefonu 1355, atvažiuosim, susirinksim. Beje, noriu paprašyti kiekvieno vairuotojo, ar pėsčiojo, ar šiaip žmogaus sėdinčio namuose ir matančio pro langą klajojantį gyvūną be šeimininko, taipogi reaguoti, ypatingai jeigu tai yra šuo. Ir šalia nematote jo savininko, ir net jeigu akivaizdžiai šuo turi, na, pavadėlį antkaklį, bet šalia nėra žmogaus, tai visą laiką šuo yra traktuojamas kaip bešeimininkis. Dėl to, kad katės, na, jos tos, kurios vengia žmonių. Na, čia žmonių. Vėl yra nelygybė tam tikra tarp kačių ir šunų. Tai čia turbūt jau reikėtų pasiaiškinti su motulė gamta, kodėl čia jo įskiepijo katę į tą tokį atsargumą, nors sako, smalsumas pražudo katę, bet visgi katės yra tos, kurios vengia žmonių, jos jau geriau slėpsis, ypatingai jeigu tai yra laukinė katė, tai mažesnė tikimybė, negu išbėgs į gatvę arba prieis prie žmogaus. Šuogi, jeigu jis turi šeimininką, jis gali tiesiog, na, iš to noro pabendrauti, prieiti prie žmogaus, ne kiekvienas iš mūsų, na, mylim šunis tiek, kad galėtume jį prisileisti taip arti. Galbūt net nereikia kalbėti ir apie tą pačią meilę. Tiesiog kai kurių šunų žmonės tiesiog bijo. Vieni bijo mažų, kiti bijo didelių. Iš esmės, na, čia nereikia kalbėti apie priežastis, kodėl žmogus bijo. Ir tiesiog, jeigu šuo galbūt net ir geranoriškai pribėgo apsiuostinėti, tai išgazdintas šuo žmogus gali tiesiog, na, pradėti šaukti, na, galbūt pakelti ranką ir tada gyvūnas dar labiau užsigas ir tada jau gali, na, įsijungti tie gynybos procesai, savigynos procesai ir tada gali ir žmogus būti užpultas, išgazdintas šuo gali išbėgti į gatvę ir sukelti avarinę situaciją. Dėl to visi ypatingai gyvūnai, šunys, net ir turėdami antkaklius, yra traktuojami kaip beglobiai. Jie yra sugaunami, tada vežami į Vilniaus gyvūnų globos namus, kur jeigu
jeigu tik tai yra identifikavimo priemonės, tai arba mikroskema, arba ant antkaklio būna kartais telefonas pakabintas, ar ne, tai yra susisiekiama su savininku. Būna atveju, kai patys policininkai mums atveža gyvūnus ir aš pamenu, kažkada nuvykau į Vilniaus gyvūnų globos namus. Kaukė ne savo balsu, sakau, kasgi čia yra. O pasirodo, policijos pareigūnai sugavo Vilniaus miesto gatvėse besiblaškantį haskį, bent jau panašų į haskį, atveža pas mus ir paaiškėja pagal mikroschemą, nes iš mūsų namų iškeliauja gyvūnai jau pažymėti mikroschemomis, kad tai iš mūsų iškeliavęs maždaug prieš metus šuo pasiklydo. Ar pabėgo, nežinau, jau čia mes neklausėm jo, jis ir nesiteisino. Va, ir mes tiesiog paskambinom šeimininkam, sakom, tai va, jūsų haskis, jūsų klajūnas čia pas mus, atvažiuokit, girdit kaukę, jo, sako, girdim, žodžiu, jeigu šuo turi identifikavimo žymes, tai jo ten tas buvimas trumpas toks būna. Trumpas ir tol, kol savininkas atvažiuoja ir pasiima. O jau jeigu nėra identifikavimo žymių, tai tada tiesiog yra skelbiama internetiniame puslapyje, kad štai atvyko, tikėtina, kad turi šeimininką, nes paprastai gyvūnas, jeigu jis turi šeimininką, na, jis truputėlį ir kitaip elgiasi, ir kitaip atrodo, ir kitaip priima žmogų. Tai tiesiog skelbiama ir savininkas visada gali atvykti, pastebėjęs, kad tai yra jo gyvūnas. Iš esmės, tas karantino laikotarpis trunka 10 dienų, na, po 10 dienų, jeigu jau savininkas neatsiranda ir neaišku, kieno ta šuo, tai tada jį gali pasiimti bet kas. Ir tarp kitko net yra buvusi istorija pas mus, kaip pas mus atvyko žurnalistai ir fotografavo visus gyvūnus, nu, tiesiog tokia galerija. Ir jinai buvo išplatinta internete ir moteris atpažino savo katiną. Ir sako, ir aš dar taip abejoju, ar čia maniškis, ar čia ne maniškis, atvažiavo į po 3 ar 4 mėnesių nebuvimo, kai jau moteris buvo atsisveikinusi su savo keturkoju. Ir sako, nežinau, pakitęs tas gyvūnas po 3-4 mėnesių, neaišku, kur gyvenimo klajonių laukinio būdo. Bet sako, ai, pasiimsiu. Ir aš, žodžiu, jinai parsiveža tą katiną. Ir kaip suprantu, jos namuose gyveno dar daugiau gyvūnų. Nu, tai žodžiu, ten tie gyvūnai į tą atvykėlį maždaug, o, labas, hebrantas, grįžai, ne? Maždaug toks santykis, o šitas grįžęs į namus iš karto nulėkė ant palangės, atsisėdo ten, kur visą laiką būdavo jo dubenėlis su maistu. Tai sako, jau kai jisai nulėkė ir atsisėdo ant palangės, jo, tada tikrai supratom, šitas grįžo po visų klajonių namo. Tai iš esmės gyvūną surasti, prarasti vilties tikrai nereikia, nes gyvūnas gali sugrįžti ir pasirodo po 3-4 mėnesių. O Dovilė, kiek jūs laikote pas save grindos būstinėje tos gyvūnus? Kiek, na, paminėjo 10 dienų karantinas po to? O po to gyvūnas gali keliauti į kitus namus. Iš esmės netgi būna tokia situacija, kai žmonės tik pamatė internete šuniuką, kačiuką naujai atvykusi, jau stoja į eilę. Ir aš čia noriu, tai netgi yra sudaroma eilė. Taip, jūs esate pirmas, kuris galės pasibaigus karantinui pasiimti šuniuką. Taip, jūs esate antras ir, žodžiu, jeigu pirmas nepasiima, tada skambinam antram, trečiam, bet iš esmės jie gyvena tol, kol iškeliauja į kitus namus. Mhm. Ir tikrai esam turėję atvejų, kai pas mus gyveno šuniukas beveik metus, 11 metų šuo, beveik metus, vėliau jau jį priglaudė kita prieglauda, kuri būtent ir užsiima, na, nukaršinimu arba to tokio orios senatvės suteikimu, jie tiesiog nusprendė, kad, na, vat, kad tam senoliui būtų visai malonu tarp bendramžių praleisti ten tas paskutinės dienas ir jisai po metų pragyvenęs pas mus iškeliavo į tuos namus. Iš esmės, aš galiu pasakyti, kad ta tradicija nemaloni, šiurkšti, na, tokia labai nehumaniška tradicija, kuomet užmigdymo tradicija po karantino tikrai yra ne
netaikoma. Mes skaičiuojame, kad pas mus buvo užmigdyta per pastaruosius 3 metus tik tai 15 šuniukų, kurie buvo beviltiškai sirgę arba atvyko pas mus būtent sužaloti po avarijų. Na, kai jau buvo akivaizdu, kad gydymas turbūt suteiks... Bergžės ir suteiks gyvūnui daugiau kančios, tai tada tiesiog yra priimamas sprendimas leisti jam išeiti oriai, užmiegant be didelių kančių. Kačiukų iš vis nepasitaikė, kad būtų reikėję užmigdyti ir apskritai. Na, nu ne, mes gražiai su tai žiniukais ir kačiukais elgėmės. Supratau, tai bet vienas iš matyti iš esminių žinių ir klausytojams, tiek vairuotojams, tiek, kaip sakėt, žingsniuojantiems kur nors ar ką, kad jeigu pamatot gyvūną, kad ir kokios jis būklės nebūtų, bet be šeimininkį, kur nieks žmogus prie jo nesiliečia, tai kreiptis į jūs. Taip, kreiptis į mus, telefonu 1355, beje, į mus galėtų kreiptis ir benamių kačių turėtojai, tai aš turiu omeny tų kačių, kurios gyvena tam tikrose teritorijose, nes katės turi tokią savybę prisirišti prie vietos ir paprastai jau gyventojai žino, a, čia savas katinas, ar ne? Bet šie benamiai katinai turi tokią savybę daugintis ir apskritai vat, yra skaičiuojama, kad viena benamė katė gali atsivesti iki 18 kačiukų per metus. Taip, jo, tokie skaičiai įspūdingi ir iš tiesų ten taruje gali trukti kelias savaitės ir kartais jos atsiveda kačiukų ir žiūrėk dar tuos kačiukus maitina, žiūrėk jau ir vėl uodegą riečia. Tai iš esmės tas kačių dauginimas jisai gali būti pakankamai toks nekontroliuojamas ir tai kontroliuoti iš tiesų yra būtina, na, kad tom katėm neapeitumėm. Tai mes vykdom tokią programą pagauk, sterilizuok, paleisk. Tai irgi skambinkit mums, atvažiuosim, specialiais narveliais pagausim kates ir tada po 2-3 dienų atlikę kastraciją arba sterilizaciją pagal lytį. Gražinsim į sugavimo vietą, nes iš esmės sugražinti kates mes privalome dėl to, kad na, jeigu mieste nebeliks kačių, tai turėsim kitų problemų, nes katės irgi dalyvauja miesto... Švarinimo darbuose. Miesto švarinimo darbuose ir turi savo misiją, tai yra naikina graužikus. Tai šitoj situacijoje, jeigu matote, kad pas jūs kačių daugėja, tai irgi galite skambinti telefonu 1355 ir taip, na, neatsikratyti kačių, bet sukontroliuoti jų populiaciją ir jų prieaugį. Beje, šią progą kontroliuoti savo kačiukų ir šuniukų tą tokį norą daugintis gali ir seniorai. Tai būtent pagal šią programą mes irgi padedame išspręsti šitą problemą garbingo amžiaus piliečiams turintiems gyvūnus, nes vis tiek operacija, na, pinigėlius irgi kainuoja. Tai šitoj situacijoje paskambinkit, atvežkit savo gyvūną, mes irgi pasterilizuosim, pakastruosim. Atliksit procedūras. Jo, ir gražinsim jums tokį gyvūną, kuris bus meilus, mielas, geras, draugas ir nerujos ir neieškos nuotykių prasidėjus ten kokiai pavasario ar rudens rujai. Tai tiek va tos aktualios informacijos, iš visų visiems čia ir gyvūnų mylėtojams ir jų stebėtojams. Ai, vieningas yra mūsų pokalbio, kaip čia pasakyti, rezultatas ir žinia, tai 1355 šitą numerį įsivedat prie mamos, tėčio, dukros, sesės ir turėkit, atsiminkit ir skambinkit, jeigu kažkas yra. Apie duobės mes šiandien nekalbėsim, nes jei pradėsim apie duobės kalbėti, tai čia net laikysim. Tai Dovilė, kitas pokalbis laukia apie duobės. Bet jų mažėja. Ta optimistinė gaida, mes pokalbį ir baigėme. Dovilė Lisauskaitė buvo su mumis, grindos atstovė. Iki malonių susitikimų.